Knygos anatomija. Neatlikau namų darbų. Teksto ir iliustracijų anatomija pagal Indrę Pliuškytę Zaleckienę. Pradžia. Kai sūnus buvo 2 klasėje, supratau, kad pradinukams aktualių ir patinkančių eilėraščių pasirinkimas, švelniai tariant, mažokas. Skaičiau ne vieną humoristinių mokyklinių eilėraščių knygą anglų kalba, tačiau lietuvių kalba nebuvo nieko panašaus. Tad nutariau parašyti pati. Pradėjau žymėtis idėjas, o kai parašiau pirmuosius eilėraščius, knygos idėją patikėjo Lietuvos kultūros taryba. Skyrė stipendiją humoristinių mokyklinių eilėraščių rinkinio rašymui. Tad kelias buvo tik vienas – pirmyn. Stilius. Kiekvieną knygą piešiu šiek tiek kitaip, išskyrus serijas mažyliams. Knygą Neatlikau namų darbų norėjosi piešti ranka ant popieriaus. Rinkdamasi piešimo priemonės, išbandžiau tušą, guašą, o paskui internete pamačiau piešiančią Shel Silverstein archyvinę nuotrauką. Rankoje jis laikė kažką panašaus į rašalinį parkerį. Tad nusprendžiau įsigyti kokį nors kietą parkerį. Bet kol jį rasiu, nupučiau dulkes nuo sūnaus nebenaudojamo rašalinio parkerio nulaužtų laikikliu. Taip jo didžiąją dalį iliustracijų ir supiešiau, o to kieto parkerio taip ir neįsigijau. Faktas, kad šis mano džiaugsmingas pasitaiškimas rašalais pridarė daugiau darbo leidyklos Alma Litera meno redaktoriui Agniui Tarabildai. Esu be galo, be krašto dėkinga jam už ramybę, kantrybę ir nuolatinį palaikymą. Iliustracijas skenavau ir tvarkiau planšetėje. Labai mėgavausi. Jutau laisvę. Iliustracijos gimė lengvai ir be kančių. Šįkart greičiau nei tekstas. Ankstesnes knygas piešiau vien kompiuteriu arba planšete. Ranka ant popieriaus užmesdavau tik eskizus. Kitas skirtumas – spalvingumas. Ankstesnėse knygose daug spalvų, jos ryškios, o Neatlikau namų darbų knyga juodai balta su šiek tiek ryškiai raudonų akcentų. Pasiruošimas. Idėjas rašydavausi Scrivener faile, kaip eilėraščių pavadinimus. Nepanaudotų pavadinimų yra tiek, kad užtektų dar vienai knygai. Yra ir nepanaudotų eilėraščių, pavyzdžiui, 1,85 posmų eilėraštis. Turbūt jį jau galima ir poema pavadinti. Eilėraštį visai bandžiau trumpinti ir redaguoti, bet galiausiai su komanda nusprendėme, kad jam dar nelaikas, lai panoksta. Bet labiausiai mane pačią intriguoja pavadinimas Višta zombis, prie kurio nėra nė vienos pastabos, kodėl ta vargšė višta turėjo būti įtraukta į rinkinį pradinukams. Greičiausiai buvau kažką sugalvojusi po susitikimo su viena pradinukų klase, itin susidomėjusia zombiais, vilkolakiais ir drakonų kovomis su dinozaurais. Bet ką, visiškai išgaravo iš galvos. Veikėjai, aplinka. Visus siužetus mačiau pagrindinio veikėjo akimis, tad rašiau pirmu asmeniu. Tačiau manęs pačios tame pagrindinėme veikėjuje mažai. Vaikystėje nebuvau nei drąsi, nei pasitikinti, nei laikiau save lygia su suaugusiais, nei kėliau klausimus, kam reikalingi namų darbai. Žaviuosi dabartinių vaikų laisvę, drąsa ir emociniu intelektu. Labai sergu šią kartą. Iš vidaus žinau jos aktualijas. Na, turbūt kitaip nelabai išeina, nes pati auginu jos atstovą. Tiesa, kol knyga pasirodė, sūnus spėjo tapti 5. Beveik visuose siužetuose mačiau konkrečias klases, mokyklų koridorius, valgyklą. Didžiojoje dalyje eilėraščių tai buvo sūnaus mokyklos erdvės, tačiau kai kuriuose mačiau ir savo vaikystės klasę. Tačiau bendra tai, jog beveik visų eilėraščių pirminė kibirkštis – tikra gyvenimiška situacija. Štai eilėraščio, kaip mama vežė mane į mokyklą ir bandė aplenkti spūstį, pagrindas – tikra mudviem su sūnum nutikusi istorija. Ta rytą vežiau sūnų į mokyklą ir nutarusi apvažiuoti spūstį žvyrkeliu, įklampinau automobilį į didelę purvo balą. Sūnus tą rytą pavėlavo į pamokas. Titulinė eilėraščio Neatlikau namų darbų pagrindinė veikėja – mūsų katė.
Ji mėgsta atsigulti ant visko, kam tuo metu skiriu savo dėmesį. Knygos, kompiuterio, planšetės. Sūnaus atveju vadovėlių, pratybų, sąsiuvinių. Nekartą yra atsigulusi ant atversto sūnaus sąsiuvinio ir užmetusi uodegą ant būtent tos vietos, kur jis rašo. Ir dar mėgsta glaustytis į rankoje laikomą rašymo priemonę. Tikrai gali pasirodyti, kad ji neleidžia atlikti namų darbų. Tačiau iš tikro yra tiesiog labai meili ir čupakabriškų monstrų tampa tik vaiko, mokytojai besiteisinančio dėl neatliktų namų darbų lūpose. Todėl ir eilėraščio tekste vyksta didelė drama, tačiau iliustracijose piešiau pabrėžtinai ramę ir taikią katę, kuri tokia nepiktybiška, kad snaudžia apsikabinusi pelę. Tik ant viršelio ji tapo siaubingu išsišiepusiu monstru. Kitas eilėraštis iš gyvenimo. Geriau jau suvalgyčiau Mykolo batą. Labai nemėgau kvadrato, negebėjau nei pagauti, nei permesti kamuolio. Mane pačią paskutinę išrinkdavo į komandą. Ne kartą esu skaudžiai gavusi su kamuoliu į akinius ir į saulės rezginį. Tuometgi kvadratas dar nebuvo žaidžiamas su minkštais kamuoliais. Kadangi tarp dabartinių vaikų atradau savo likimo brolių ir sesių, leidau savo išsakyti jausmus apie kvadratą. 2 lietuvių iš eilės atsirado, kai po pamokų vežiau namo sūnų ir jo draugą, kuris vos įlipęs į automobilį atsiduso, jog yra baisiai pavargęs, nes buvo 2 lietuvių iš eilės. Ir tai nėra pavienis reiškinys, kaip pastebėjau kalbėdamasi su vaikais mokyklose. Lietuvių kalba yra viena nemėgstamiausių Lietuvos pradinukų pamokų. Tad norėjusi padėti vaikams pažiūrėti į lietuvių kalbą kitaip ir žaismingai parodyti, kas nutiktų, jei dingtų lietuviški simboliai. Siužetas. Knygoje yra ir dienos, ir mokslo metų ritmas. Visi eilėraščiai suskirstyti į 3 skyrius – prieš pamokas, per pamokas, po pamokų. Knyga prasideda rugsėjo 1, o baigėsi atostogomis. Didžiąją dalį eilėraščių rašiau būtent šiai knygai, tačiau buvo vienas, kurio užuomazga atsirado prieš 30 metų. Eilėraščio Ko pridirbo rašiklis protėvis buvo dar 8 ar 9 klasėje parašytas nekrologas tušinukui. Jį parašiau, kai chemijos kabinete įmečiau savo mėgstamiausią rašiklį į laboratorinio suolo ertmę, į kurią išpilamas mėgintuvėlių turinys. Daugiau jo niekada nemačiau. Buvo labai liūdna. Pirmąjį knygos variantą, tai prisėsdama, tai vėl padedama į šalį, parašiau per 8 mėnesius. Tam, kad jie patikėtų leidykla, prireikė dar 4 mėnesių ir 2 perrašymų. Bet visą laiką jaučiau didelį Alma Literos leidyklos tuometinės leidinių vadovės Audronės Macijauskienės palaikymą neskubėti, pabrandinti. Kai galiausiai gavau žalią šviesą iš leidyklos, eilėraščius dar kelis mėnesius tobulinome drauge su literatūrologė Danguolė Šakavičiūtė. Žiauriai norėjau sukurti gerą eilėraščių knygą pradinukams. Kūrybinio proceso metu skaičiau daug eilėraščių knygų vaikams anglų kalba. Nuo Dr. Seuss, Shel Silverstein, Bruce Lansky antologijų iki šiuolaikinių autorių Joshua Segal, Kate Walkeling ar A.F. Harold. Nežinau, kiek kartų perskaičiau Michelle Rosen The Book of Nonsense. Mano elektroninė skaityklė mirgėjo vien ryškiais linksmais knygų viršeliais, kuriuos praskiesdavo ir viena kita knyga apie poezijos rašymą. Kūrybinis procesas. Kūrybinis procesas užtruko ilgiau nei metus. Kardinaliai skyrėsi nuo kitų mano knygų, nes visos ankstesnės gimė kur kas greičiau ir pradiniai rankraščiai reikalavo tik minimalių korekcijų. Kita vertus, tai didžiausios apimties mano knyga, tad turbūt natūralu, kad viskas truko ilgiau. Tai 6 mano knyga, bet pirmoji, kuriai iliustracijas sukurti, truko trumpiau nei tekstą. Buvo viena duobė, kai vienu metu informacijos apie poeziją perteklius buvo toks, kad jau atrodė, jog gyvenime daugiau nebeišdrįsiu parašyti ne vieno eilėraščio, bet parašiau. Tiksliai nepamenu, kaip išėjau iš tos duobės. Greičiausiai išjudino kasdienis vaikščiojimas po 3-5 kilometrus su kaimynėmis.
Na ir visgi man per daug smagus eilėraščių rašymo procesas, kad jo taip lengvai atsisakyčiau dėl kažkokios ten duobelės. Nebesugaudysiu knygos rašymo rutinos niuansų, kadangi kūrybinis procesas gerokai išsitempia laike. Žongliruoju keliomis veiklomis, važinėju po mokyklas, rašau straipsnius, kūrybinius tekstus įvairiems projektams. Tad būta ir rašymo 5 ryto, ir rašymo visą dieną, ir visiško nerašymo periodų. Jau kurį laiką stengiuosi dirbti ilgiausiai iki 17:30, kartais netgi visai pasiseka. Ačiū. Kalbina ir skaitė Kotryna Zylė. Garso įrašas darytas Vilniaus apskrities Adomo Mickevičiaus bibliotekoje. Projekto namai – Vaikų žemė. Projektą iš dalies finansuoja Lietuvos kultūros taryba. Šios knygos kūrėjos biografiją ir daugiau knygų anatomijų rasite adresu knygukūrėjai.lt.